Tokia Lietuva, turime jums pažįstamą labai ir žinomą svečią, tai rezistentas Milvydas Juškauskas. Labas rytas. Pabandysime šiandieną galbūt pakalbėti apie tai, kaip pagerinti Lietuvos situaciją pasaulyje. Turbūt tokia tema, ar ne? Padėti Lietuvos. Aš galvoju, kad svarbesnės ir visiems Lietuvos žmonėms, sakym, vienodos, vieningos, vieniančios minties mes šiai dienai neturim. Kaip pagerinti Lietuvos padėtį pasaulyje, tai mes šitom užsiminėm beveik 2,5 metų, kurios 2,5 metų šiandien studijoje nesubuvęs. Šito sakykime, gerai, kai jūs daug kalbėt, daug aptarėt, ir manau, kad žmonės pastebėjo, kad iš tų daug kalbų mažai kas pasikeitė. O pakeisti reikia, sakykime, veiksmais ir kokių veiksmų teisėtų, pagal šią santvarką teisėtų, sakykime, reiktų santvarkų, buvo kitokie veiksmai teisėti, bet dabar pagal parašytų šitus įstatymėlius, kokių galim būt daryti, tai, sakykime, vieni stebis, kiti pripažįsta smarkiai, kad Lietuvos karalystės atstatymo klausimas iš esmės gali būti padarytas ir gal nesunkiai. Šitas klausimas, manau, kad reikalingas suprasti kiekvienam žmogui, bet nemanau, kad reikia suprasti taip, kaip reikia padaryti, nes čia padarymas jau bus nebe generolų, bet maršalo lygis, sakykime, uždavinys. O, sakykime, generolas, tai ne kiekvienas supranta tą reikalą, nes neturi laiko, tuo labiau ne kiekvienam leitenantui ir eiliniam piliečiui. Bet kiek suprantami tie dalykai, tai pasakysiu, kad tarkim, net kūrus Lietuvos karalystės, kas šiuo metu vadovautų Lietuvos religiniam bendruomenėm įvairiom, tai yra katalikų, tų, kurios vadina slavenį, reiškia krikščionybė kitos rūšies, judaizmai, kuris žinot, kad irgi yra žydų, yra karaimų, knesė, tai yra kirchės ir kitokie dalykai. Mečetė viena kita yra, gali būt, kad jų padaugės. Na, tai va tokia atveju, reiškia, vadovavimas katalikams iš Vatikano, kitiems, sakykime, ten iš Zagorsko prie Maskvos arba iš Graikijos, musulmonam iš kažkokių arabų šalių, na, ir gauna žmonės skirtingas programas į smegenis ir skirtingų nusteikimų veikia. Įstatymai čia yra žemo lygio valdymas, sakykime, iš esmės, kaip žmogus pagal prigimtinės savybės nebesupranta, kaip pagal įvestas programas per akis ir ausis, reiškia, suformuojančias neuronų jungtis nebesupranta, tada žiūri įstatymus, kad jeigu tai padarysiu, ką čia padarys man. Tada, sakykime, įstatymai žemo lygio valdymas ir jeigu, sakykime, mūsų prezidentė ten yra vyriausias įstatymų leidėjas, tai dvasinio vadovo, apie ką iš apie dvasingumą kalbat, sakykime, ta samprata, kaip bažnyčiam vadovavimui prezidentė padaryti negali, visi žemesni irgi. Viskas, reiškia, su prezidente netgi šitų klausimų kalbėtis galim tik tiek, kiek jį prisijungtų prie tos veiklos, kiek jį prie tos veiklos, sakykime, arba prisideda su savo galimybėmis, arba ne. Pati pirmą raštą prezidentė, kaip jau anksčiau buvo minėjęs, rašiau klausimą dėl Sarmatijos, nes tas klausimas būtent ir reikšmingas ir reikalingas, kol kas neprisidėjo akivaizdžiai, sakykime, matomo nieko, neakivaizdžiais veiksmais prisidėjo. Todėl, sakykime, antras klausimas, neuronų jungčių smegenyse formavimas, tai kaip, sakykime, visiems suprantamas, bet čia pasakiau moksliškai, tai yra kaip žmonės tas savo mintis smegenis įsiveda, tai paskui ir elgesi, sakykime. Tik tai prašau, nekalbėčiau tom tėvom, sakykime, plačiai, nes jos paskui gali tos kokteilius padaryti, ne tos, kas reikia sumaišius, sakykime, benziną su pienu sumaišyti ar su vandeniu, paskui iš tų, sakykime, laidų, kaip perkartojimas, tai kartais gaunas arba labai blogai, arba negali klausyti reikšmų televizorių, sakykime. Tai dabar turit galimybę tiesiog išdėstyti, taip, kad taip, žmonės taip suprastų. Aš taip manau, kad neišdėstysiu labai gerai, bet turbūt geriau, kadangi ne vienus metus užsiminėjom ir, sakykime, tas toks klausimas, sakykime, daina, kad vat, psichiatrai tai jau mūsų valstybėje galėtų padaryti daugiau negu per įstatymų leidybą. Nu, sakykime, kada bus specialistai, galim susiaiškinti būtent apie tų neuronų formavimą, reiškia, kaip jisai vyksta. Trečias dalykas – istorijos reikalų atkovojimas pasauliniu mastu. Kas gali daryti? Prezidentė nepadarys, ministrai nepadarys, sakykime, žmonės pats nepadarys ir tai, manau, kad žmonėm tiek pakanka suprasti, kad nežinot nei kas Turkijai pastatė pastatus, labai, sakykime, daug įrodymų, kad žmonės, kurie ten nuėjo iš čia ir kurie sugrįžo čia, Turkijai. Na tai važiuojate turizmą, tai, na, sakykime, kokie nors turizmo kompanijos prišinė, kad tai ten graikų, sumokat pinigus, na ir grįžtat su neuronais smegenyse, kad ten graikiškų pastatų matėte, kad Kaunas Turkijai yra, tai galite pasižiūrėti rusiškose
kvestinukose, tai ten gražus miestas, Kaunas, nu, rašo, o, ten pas jas okno, ano, žinot, esu, pasikeičia, nes ten mūsų broliai rusai ten trupačiau kitaip rašo. Tai vat, nu, dabar ką šitą kalbėčiau, neapsimoka žemas lygis, klausimas savo pasaulinis. Tai vat, istoriniai dalykai, psichologų dalykai, psichiatrų, net ne psichologų. Dvasiniai dalykai, valdymas visai sistemai, gali būti išspręstas, jeigu būtų Lietuvos karalius. Nes karalius vadovautų tada ir visom religiniam bendruomenėm, ir istoriniam dalykam gali vadovauti, ir suformuojant, sakykime, per žiniasklaidos kanalus, per kitus kanalus, tinkamas neuronų jungtis daugelį žmonių smegenyse, kad ne kiekvienas savo veiktų pagal savyraišką, pagal būkim savimi, pagal visokias programas prieštarauk, pagal apkalbėkim, pagal tą nesąmoningą kvailą žodį diskutuokim. Diskusijas, distrofikų diskusijas, disharmonija, disbalansas. Jis nusikvailioja visi, paskui rašo įstatymus, kad veikti gerai. Niekas nesigauna tik tai, va, tai ta nuteisė, tai na nuteisė, bet tie nuteisimai, tai sakykim, jeigu žmogus, kurio, ne, čia sakykim, nesąmoningas pasakymas nuteisė, reiškia, priėmė sprendimą ar priėmė nuosprendį paskirti tokią, tai sakykime, veiksmus arba timti ten tiek tai pinigų. Ypač administracinėse bylose nenubaustas, kaip rašo ir teismų pirmininkai jo, bet paskirsta administracija nuobauda, sakykime, sumokėti tokią tai baudą. Tai, va, taip, sakykime, aš dėstau ne visai nuosekliai, kad, sakykime, tie, kas protingi suprastų, kas nelabai protingi, kad nemokėtų pakartoti. Sakykime, taigi, kokteiliuką specialiai dėstu, aš ten galėsiu įsirašiuoti, kad nevaidintų, kad patys sugalvoja arba labai protingi suprato, nes šiuo metu jau daug ministrų, ten, sakykime, per internetus jau matas, kad pradėjo domėtis, nes jiems čia reikia jau pasivaidinti, bet šito klausimo dėl Lietuvos karalystės atkūrimo. Apkalbėkit tikslingumą, kas padarys. Psichiatrų, istorijos atkūrėjai, dvasininkam vadovavimo tikslus nerasit. Nerasi tokių pareigų Lietuvoje. Tai žinot, kad Romos popiežių pakvietė Kauno vyskupas ir Telšių vyskupas atvykti 2013 metais į Žemaitijos pakrikštymą 600 metų renginį. Ar vyks Romos popiežius, ar vyks, nevyks, nežinau, bet mums, sakykime, iš esmės galimybių neužkerta ir toks, ir kitoks veiksmas, tik tai gali būti, sakykime, tie taktiniai veiksmai skirtingi. Romos popiežių reikia žiūrėti kaip į Vatikano, čia istorijos tyrėjai, sakykime, irgi gerai tą žodį prasme gali rodyti, o pagal supratimą, tai, sakykime, nu, kai pasako, tai ir aš suprantu, ir jums perdavęs, ir jūs suprasite. Vatikanas. Vatikanas. Lietuviškai suprantame žodis. Vatikanas. Valdomus ar visus kitos. Aiškiai, net ir pavadinimas lietuviškas. Tai grįžtų prie to, kad pagal daugelio žmonių tyrimus Vatikanas yra Romos imperijos teisių paveldėtojas. Šventosios Romos imperijos teisių paveldėtojas. Švietoji Romos imperija pagal daugelį įrodymų yra tos pačios Romos imperijos buvusios prieš 2000 metų testinumas. Kadangi 2012 metų pagal Rusijos mokslo akademijos akademikų vadovaujamas darbo grupės surinktus įrodymus yra 2012 metų virš 1000 išmislas. Tad viską, ką jūs dabar galvojat, kad 2012 metai, nuo Jėzaus gimimo, ten, sakėme, visai kiti vardai, net ne Jėzus, yra išmislas, kadangi 17 amžiui, 16 amžiui klastojant istoriją, pagal Grigaliaus kalendoriją įvedant, buvo prigalvota ir, sakykime, ten pridėliota, bet, nu, nenoriu aš tą smulkmeną sakyti, nes, sakykime, žmonėm tas nebūtina. Reikalaukit iš Lietuvos prezidentės, iš kultūros ministro, o tegul jums išaiškina. Jeigu jums neišaiškins, tada suprasit, kad ne tie žmonės vadovauja. Kad pagal Rusijos mokslo akademikų surinktus įrodymus, pagal zodiakus Egipte, pagal kitus skaičiavimus, tas asmo, kurį vadina dabar Jėzum, gimė 1152 metais, gruodžio 24 dieną. O nukryžiuotas 1185 metais, kovo 20 dieną, mirė kovo 22 dieną. Jeigu mūsų valstybės vadovai žino gerai, pas juos paklauskite, gal paaiškina, jeigu nežino, kaip jie gali Lietuvai vadovauti, sakykime, krikščioniškai sistemai. Nu, reiškia, viskas baigės jų rygis, taip kaip įstatymė ir pasakyta, asmenys, manau, kad tinkam, ir ta prezidentė, nu, ir gamtosaugininką prezidentą buvo išsirinkę, sakykime, apie gamtą kalbė, valstybės vadovai išsibalsavo porą kartų. Reiškia, ir tas, kas yra, karo vadai, bet ginkluota karo vadai, yra vyriausiai teisės aktų lydėjai, visus įstatymus pasirašo, paskiria teisėjus, nu ir viskas, žemas lygis. Advasiniam lygmenį vadovauja Vatikano valstybės atstovai, kardinolas, viskupai,
Ir Europos Sąjunga sukūrė, sakykim, tą pirminę mintį ir tą pagrindą būtent Vatikanas. Todėl, jeigu spręsit ginčius Briuselį, tai per žemas lygis, kuriam ruošiamės mes. Jums galbūt Briuselio lygis geras, mums Briuselio lygis per mažas. Jeigu jūs nesuprasit, ką kalbu, tai tada arba galvosit, kad, sakykime, aš nusišneku į kvailas. Sakykime, arba tyčia būsim apkaltinti, kad mes psichai nesuprantam, kam reikalas. Bet tada vat, ir žiūrim, kas kad kovoja per tuos 2,5 metų, sakykime, savus ar svetimus pinigus, ką jums valstybė naujo atrado. Vat ūkinius klausimus, manau, sprendžia ten įstatymai, sakykime, ten. Tūsinasi su rūsais ateis, neteis, tie rūsai, kaip ir kalbėjom prieš kiek laiką, reiškia, niekas ten nebus, nes aukštesniam lygmenį negu Obama ir negu Medvedevas yra nuspręsta, kas turi būti. Ir todėl tenais, ką pasakė Medvedevas ar ką pasakė Obama, tai galim žiūrėti kaip tokią informaciją, ką jie vykdo. A Grybauskaitė to labiau, sakykime, ir nesvarbu, kas ten bus tam asmenyje, Grybauskaitė ar Šapukas, sakykime, visai mes plauksim pasraviui, ten taškendamėsi visas pusės kokiam nors smulkmenams, sakykime. Tad reikia kreipti dėmesį į Vatikaną, kaip į Romos imperijos, kaip į Šventosios Romos imperijos teisių paveldėtoje. Tada istorijoje, kas domėjasi, žino, Sarmatija teritorinis darinys, prilygintinas Germanijai, prilygintinas Britanijai, prilygintinas Romos imperijai, kas atstovaus? Kas atstovaus Sarmatijos teritoriniam dariniui, iš kurio sukonstravo Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, kurie karaliai buvo karo vadai, iš kurie sukonstravo Lenkiją, kurie sukonstravo kitas šalis, kas gali su Romos popiežium kalbėti ne kaip pasiruošęs davatkas, kad tu žegnok, mes klupėsim ir poteris tas kalsim ten, bet kas gali su Romos imperatoriumi kalbėti kaip mūsų imperijos atstovas. Nėra tokia asmens. Nėra. Nu, todėl ir reikia, sakym, pasiskirti ar išsirinkti. Sakykime, netgi gali ir pats pasiskelbti karaliumi, tai būtų, kaip vadina istoriškai, uzurpatorius, tarkim. Nu, pasiskelbėm karaliais. Vat mes dabar karalius karo vadas, tol kol neatsiras geresnis, tol kol neišsirinksit geresnį, arba tol kol nepasiskelbs geresnis, viskas jis pasiskelbė, atiduodam pareigas, taba bus karalius jis. Nu, vėliava, turiu, Kestutis turi, pritarė, nu, aš bus karalius, tu bus pulkininkas, nu. Vadovaujam, kol atsiras geresnis atsiranda, viskas perdodam teisės. Nu, aišku, mes nebusim šventinti, nu, bet gal surasim kokį, sakykim, ten šventiką, kuris iššventins vienaip taip, bet kad atsiras geresnis su šventinimu, sakykim, ne su Vatikano iššventinimu, sakykim, arba ir su Vatikano irgi nemaišo, gali čia visi susirinkti, sakykim. Tai va toks, sakykim, būdavo karalio būdas, tai čia, kai kalba, iš kur gausim tą karalių, tai tų karalių daugiau bus negu reik, bet jis turi būti karo vadas. O karas mūsų turi būti neginkluotas vadas, bet tas dvasinis žinojimo, istorija, psichiatrijos ir kitų. Todėl karo vadas Lietuvos Respublikos prezidentė šitam karui, sakykime, nu, netinka tuo labiau, kai ir turi daug užsiėmimų ir mažai žinių. Su patarėjais pakalbėjus, jo daug žinių turi supranta, bet kai reik daryti, tada kažką matot, pas juos ten gaunas visai lygis, nu, visai kitoks, taip sakykime. Gal turi įsipareigojimą, gauna darbo užmokestį, ten visokio tokio dalyko. Tai mums reikia dvasinio karo vado, kuris vestų veiksmus pasaulio mastu ir piramidėje pasaulio valdymą. Kas, sakykime, domis, tai žino. Pasaulio valdymą piramidėje, kur, sakykime, ten prezidentai jau yra toks žemas vietinis lygis, kad ir kokios be būdų didelės valstybės, to aukštesnis lygis ten yra, sakykime, visokie. Sakykime, fondais, masonai ir visi kiti, bet mes galim dar aukštesnį lygį įstatyti savo atstovą. Tai yra karalius, tada būtų mūsų, jeigu netolygus, tai vis vien iš tos pačios kompanijos, kaip ir dabar 7 Europos karalysčių karaliai ir 3 kunigaikštysčių, tai reiškia, kai karalių susirinkimus mūsų karalių turėtų pakviesti. Ar čia blogai? Nesakau, ten geras ar blogas asmuo, kol nėra geresnė, tegu būna bet koks. Bet čia būtų panašiai kaip akcinė bendrovėje, darbininkai turi teisę įstatyti savo atstovą į tarybą arba į valdybą. Tai jeigu yra galimybė į valdybą įstatyti asmenį, tai gera galimybė. Kokį asmenį jį galim pakeisti? Nebūtinai iki gyvos galvos ar visą laiką, sakykim, kaip ta gamtosaugininkai ten gražiai kalbėjo apie neriją, todėl išrinko prezidentui, tada nieks nebesupranta, ką jis kalbėjo 10 metų. Nu, tai kaip tokia nesąmonė būt galėjo? Ir kas galėjo paaiškinti? Nieks. Va taip patys matot. O sakykit, realiam gyvenime. Yra galimybės kažkokiam veiksmam, kažkur tai pristatyti, kaip Lietuva tą pagerinti situaciją Lietuvoje pasaulyje. Ar su kažkuo kontaktai yra, kas palaiko tą mintį, tą idėją, ar tuos darbus kažkokius dirba.
Ar yra struktūros tokios, su kuo galima kalbėti, būti tokiam lygiai, kaip jūs čia dar kalbate? Taip yra, bet čia, sakykime, nebūtina kiekvienam leitenantui žinoti, ką maršalai kalba, net ir generolui ne kiekvienam nebūtina kalbėti. Todėl, sakykime, kada būna tas veiksmas padarytas, daugybę kartų istorijai, generolai gauna uždavinę, prieš tai davė priesaiką. A ne taip, noriu darysiu, noriu ne. Šiandien mes atėjom, rytoj man davė paramo 100 000, tada rytoj nebeteim, paskui ateisiu, paskui susipykau, už tai nebeteisiu, paskui koks nors generolas paskambina, kad tu ten neik, paskui žmonės nenori, reiškia, nu, čia yra tas, kaip dabar yra. Noriu dirbu, noriu ne. Pažiūrėkit, bažnyčiai, hierarchija veikia, net nėra taip, kad kas ką nori daryti, nėra. Pažiūrėkit bankose, pažiūrėkit ūkinėje veikloje, policijai, nėra taip, kad nori atėjo tarnybą, noriu ne. Tai verčia neturi būti tokių pat nesąmonių, kaip sakėm, pilietinė visuomenė, demokratija, kas ką nori, laisvi mes esam gimę, nu tada kvailiokit visi. Jeigu jums tai patinka. Dabar sakyti, kas kaip yra, tai čia to lygiai kaip, sakėm, ateiti ir prasinešti visą, sakėm, nu, sakėm, tą, kas sukurta, kad kiti nieko nedarė, atsirastų protingi, pradėti kartoti, vaidinti, kai jie irgi, sakėm, nusipelnė. Vat Kestutis, kaip, sakėm, pagal visą veiklą labai tinkasi pulkininkus. Turit savo pulką. Turit žmonių savo pasiekėjai, kurie nežino, ką daryti. Daug kalbat, kalbat, bet valstybės, sakykim, santvarkas, nu, kaip pakeist planą, nesigirdi. Nu, reiškia, pulkininkas gerai, gerai kariausit, generolus tinka. Nedėl... O kur generolų rasti? O kur tu karvedžių rasti, kurie iš tikrųjų žinotų? Aš karvedys, vasėdžiu prieš jas. Vedžiau tada... karos daug. Ir svastikas atkariavau, ir policijai matot, karas keliose baigęs, kad patrūlį nebėra. Ir su sąrašistais kariavau. Nu, ir STT vadovau tik apie tai tylį. Ką blogą padariu? Viską paskelbė, ką gerai? Ne. Bet kaip man karvedžiu, mane reikalo girti. Tai jūs turite dabar galimybę tiesiog išsakyti savo... Pasigirti, jo. Nu, ne tai, kad pasigirti, bet kad žmonės žinotų. A ką man reikia žinot? Nu, aš manau, kad... Man ką karalius... Kad yra karalius, pažiūrėjau, tai turėtų žinot žmonės. Vat karalius, jeigu... kai reikės, jam ir žinos. O žmonėm nėra reikalo. Patys pasirinkit paskui, kai norit, jūsų mintis tego daro, ateikit į mitingą, stovėkit, žalyną atkovojit, gerą dalyką. Bet aš kalbu apie karą. Kinija, Amerika, Lenkija, Rusija. Karas ne, kad muštis ir užmušinėti, bet karas yra dvasinis. Tai vat, sakykime, su svastikam, kuris čia mano vienasmeniška mintis buvo, mano vadovavimas buvo, ir mano iki pas pastinė, bet žmonių dalyvavo, nu, 20 keli, taip sakykime. Nu, įskaitant ir tai, kad va, pasisvėlė vėlę, kaip pastačiau, taip, Kestučiai, reiškia, tinka, su svastikam skydą. Ja. Bet šitą vėlę, sakykime, dar nežinau, ką jinai reiškia, niekada, sakykime, nu, sakykime, ir tą svastiką čia dirzelis. Bet grįžtam prie to, kad Kinijai, Indijai, Malaizijai, Singapūrai, visam tam Japonijai, tam kraštai. Vien pateikus įrodymus, iš kur pas jos atsirado svastikas, tai jie gautų dvasinę bombą į savo smegenis, jiems ten neurorinis, sakykime, persiformuoti kitaip, kai suprasti, iš kur visas tikėjimas. Va tam, sakykime, pasiruošę. Ir tokie, sakykime, dalyviai mūsų veiksmų kaip prezidentai Lietuvos gali atitinkam, sakykime, veiksmus organizuoti, kad mums būtų lengviau. Nes pati prezidentė to nepasakys, patarėjai nepasakys, jeigu pradės mokytis, baigsis jiem jau tas laikotarpis, ateis kiti, vėl seisant, vėl tą patį nuo pradžios pradėt. Neapsimoka, bet suorganizuot, sakykim, prašėm salės prezidentūrai, kad pristatysim įrodymus, nedavė salės, nereikia, turim įrodymą, dokumentą pasirašytą, kad salės prezidentūrai Sarmatijos istorijoms įrodymams pateikti nėra galimybės teikti. Nėra, nu reiškia, jeigu mažos respublikai nėra galimybės didelios imperijos įrodymams teikti, nu viskas, ačiū, dokumentą gavom, nieko, nei peikiam, nei pritarėm, faktas toks, gal ne pats salio, sakykim, savo valdą, nežinau. Tai vat grįžtam vėl prie to, kad vieną toks pavyzdys paminėjau, Pietryčių Azijos šalims, Turkija, vat minėjau, apie Kauną, kitas teritorijas, arabai užgrabė, žmonės iš ten turėjo pabėgti, Bulgarija, reiškia, Trakija, užėmė, žmonės iš ten turėjo išeiti, auksą randa kieno tas auksas, tų žmonių, kurie gyvena tada, ne tų žmonių, kurie gyvena dabar, kas šitą reikalą aiškinsis, nieks, Vengrija, jie žygiai, gyvena, tai turi pats įrodymą ir apvažiavau visas tas šalis, kalbėjausi mokslininkų 50 000, visi laukia, kada mes ateisim į žygį, visą šitą klausimą, sakykim, pakelti ir atnaujinti. Kol mes į žygį nepateksim į Vengriją, Rumuniją, Bulgariją, Turkiją, Sloveniją, Jugoslavijos būdint visios, sakykim, tos gabaliukus, kol nenaisim į Romą, tol jie nesuprasi, tol jie pasaulį melos ir apie savo Romos kilmę, ir apie Romos statinių laikotarpį. Čia yra Nikolai Fomenko, Rusijos mokslo akademijos akademikas, tai gerai ištyręs, ir jo
tos dvasinės bombos sudėdamasios dalys įrodymai mums yra labai tinkami, mes tom pasinaudosim kaip trofėjiniais ginklais, kur, sakėm, Rusijai irgi yra naudingi. O čia, sakėm, tie kariavimai, ar čia Rusai ateis, iš laisvės, čia žemo lygio, o generolų lygio ir yra protus. Bet kada jau reikia rašyti ideologinius dalykus, tada nebe generolai sprendžia, maršalai. Kaip tarybinės armijos buvo ideologas maršalas Šapošnikovas. Tai vat jį vienintelis Stalinas ir vadindavo pagal vardą pavardę, taip dabar sako. O todėl generolai, ne, generolas gali būti vykdytojas, a pulkininkas atvest pulkus. O sakykit, kiek dar išlikę tokių įrodymų, kuriais galima remiantis, apginti vis tik tai nu, tuos dalykus, apie ką mes šiandien šnekam? Tūkstančiai. Yra daug. Nesuskaičiuojam. Jūs kolekcionuojat, pasakys. Nesuskaičiuojama gausybė yra. Kitų net nereikia rinkti, reikia žinot, kur yra jau specialistų išvadas, viskas. Dabar, jeigu aš pasakysiu, tai žinau, čia visokių partijų yra, jie čia bėgs, rinks, ieškos, kaip ir svastikas iš interneto vogdo. Kai tik su svastikam blogai, tyli visi. Kai jau su svastikam gerai, tada jom reikia irgi fotografuotis, rodyti, arba, sakėm, išvagę nuotraukas iš interneto. Tada rodo kaip savo. Žmonės suklysta, vėl jis patikė. Todėl šitų klausimą, sakėm, kiek reikia dozuoti žinių apie sarmatiją, bus tiek, kad jų dozuota, kokiam lygmenį tas asmo veikia. Dabar jums visiškai nėra svarbu. Tu yra įrodymų, nėra apie sarmatiją. Mes tam karui galim vadovauti ir mes pasakysim apie tos įrodymus tam, kam reikia. Jis su jumis nėra prasmės aiškintis. Prasmė yra aiškintis su Romos popiežium. A jūs visiems yra prasmė pasiruošti, suprantant, kad tai buvo mūsų šalis sarmatija, kuri paskutinėse žemėlapėse, jau sakėm, sustumta, sutraukta iki Lietuvos Respublikos dydžio. Jeigu Bumblauskas kalba, kad nebuvo, tai gerbiamas Alfredas Bumblauskas tegul pateikė įrodymus, kad nebuvo. A jeigu reikia įrodymų, kad buvo, prezidentės salės prašym. Visos kitos valstybės salės yra žemesnio lygio, tik iš vargo gali pateikinėti duomenis apie, sakykime, imperiją. Nu, nebent valdovų rūmose dar. Reiškia, mūsų prezidentė nereikia imperijos, nerūpi tvarkoje, tai rūpina savo klausimą. Geresnės nežinom prezidentės. Ten ką generolai galvoja, jie gali patrukdyti iš esmės. Pasakyti, kad tas blogas, tas negeras, tas nusikalto. Taip, Sirakausko su Kalinausku nuteisė mirties bausmę už nusikaltimus. Ir įvykdė mirties bausmę už sukilimo organizavimą 1831 metais. Bet po to laiko tas, kas jį nuteisė, generalgubernatorius Muravjovas, kuris sėdėjo tose rūmose, kur dabar prezidentų rūmai, pats niekinamas jau trečią amžių. O tie mirties bausmės lygio nusikalstamą veiką padarysi asmenys, didvyris buvo. Ir paskui dar caro imperijos laikais, sakykim, paskutiniais metais, ir fašistinės santvarkos, ir komunistinės, ir respublikos laikais. Vatim, ką reiškia teisės aktai. Taip pat, kaip ir žinot, kad 700 su viršim žmonių nuteisė mirties bausmė ir sušaudė ten, kur dabar yra Vilniaus apygardos teismas, kur yra apeliacinis teismas. Tie visi, kaip sakytų dabar, kokie ten, sakykim, vidaus reikalų ministerijos ar policijos departamentus, jie buvo nusikalteliai. Tokie buvo nusikalteliai, kad dabar jie didvyriai. Todėl, sakykim, ir šiuo atžvilgiu matot, kad tam lygmenį galvojant yra labai trumpo laikotarpio mintis, gerai tai ar blogai. O šventoji Romos imperija, kurio teisės paveldėjo Vatikanas, veikia daug šimtų metų. Tai yra visai kitokia sandara sudaryta sistema. Ir tik su ta sistema galim aiškintis, o ne su mūsų sistemos ir ne su Briuselės sistemos, sakykime, lygio žmonėmis. Ir todėl dabar jums suprast, ką sakau. Taip pat, kaip, sakykime, nu, laivo motoristams suprasti apie šturman darbą. Nu, kam jums reikia aiškinti, kaip tas liniuotis dėliosim? Jeigu tikit, kad kur mes vadovausim, nuplauksit. Taip, jeigu ne, nu, vadovaukit jūs. 2,5 metų, kiek iškovojat. Bet aš manau, kad turint galimybę eteriai išeinant į masę žmonių, vis tiek reikėtų galbūt kalbėti ne tai, kad jums nereikėtų žinot, to jums nereikėtų žinot, O ką reikėtų žinot? Galbūt pasinaudokite galimybę ir ką žmonėm reikėtų žinoti, iki kokio lygio, negalim juk žeminti žmonių ir sakyti, jūs čia šudrus ir kaip pagal tą piramidę ir jūs čia nieko nereik žinot. Vis tiek yra šiek tiek civilizuotas pasaulis ir internetą ir jie skaito žmonės ir domenys ir apie sarmatiją ir apie kunigaikštystę didžiąją. Ir aš manau, kad yra žmonių, kurie iš vis žiūri skeptiškai, kurie nesubrendę ar suprast, ar jie tiesiog nenori suprasti, ar jie galvoja, kad šiandien užsidirbti duonos pavalgyti ir jiems to gana. Tai galbūt būtų gerai, kad kažką pasakytumėt, ką ir turėtų žmonės žinoti. Ir noriu priminti, kas neseniai prisijungė prie mūsų radio ir televizijos programos, tai svečias šiandieną mūsų yra rezistentas Milvydas Juškauskas ir tęsime pokalbį, ką žmonėm reikėtų žinoti.
tai suprantat, aš jums dar ką pasakau. Ar jums dabar ateina kalbėti, sakykime, policijos vadovas, ar saugumo vadovas, ar prezidentė, ką žmonėm reikia žinoti? Jie pasako, ką jie padarė. Arba pasako, ką jie darys. Taip, tai dabar, ką aš sakau, tai yra svarbu. Kinija yra svarbu, Amerika, kuri ten, sakykime, irgi sistema sujauktas, yra svarbu, Italija, kur, sakykime, mes turime įrodymus, kad jų pastatai pastatyti ne prieš 2000 metų, bet prieš mažiau negu 1000. Pagal, aš miniu viešus informacijos šaltinius, reiškia, aš tuos galiu pasakyti. Gali žmonės pažiūrėti, kaip Rusijos mokslininkų veikalai pernai metų gruodžio mėnesį įdėti į internetą, kad Egipto piramidės visos ir visi Egipto statiniai sukurti dabartinių skaičiavimų nuo 11 iki 15 amžiaus ir jūs ten masiškai 1000 litų atiduodat, pamatydami apgaulę, kad jie padaryti iš betono, iš geosintetinio betono. Ir kada aš manau, kad tais duomenim tikėt galim, nes pats Egipte ten porą savaičių buvau, reiškia, kiek žiūrėjau, taip, tas įmanoma, taip greičiausiai ir bus. Egipto, kiek skaičiau duomenis, irgi tas atitinka. Be to, Tarybų sąjungos laikais Egipte buvo statoma Suano užtvanka, Tarybų sąjungos specialistai ten tyrė, kaip perkelti reikia šventyklą vieną, kurią būtų išlėję, kaip perkelti kitus dalykus. Nu, žodžiu, tirdami jie gerai šitą buvo turbūt studijavę. Rusijos GRU, glavnė razvėdavo talinų pravlėnė, manau, kad yra galinga, iš visur susirenka duomenis, dabar, kai Rusija dvasiškai išspaudė, tos duomenis išviešina mums, tie duomenis yra naudingi, kaip mūsų brolių duomenis, sakim, ne dėl to, kai čia, sakim, valdytų iš Maskvos, bet kaip, sakime, pasinaudojimu yra tie duomenis geri. Nu, tai dabar aš kaip kalbėsiu, kaip dabar mes ką darytumėm dėl to, kad Egiptui sudužlaidytumėm visą turizmą. Nu, tai yra pasaulio investitoriai, tie milijardus asmenų turintis, jų lygis yra aukštesnis už Briuselį. A jis dabar norit, kad paimčiau taip viešai televiziją, viską ir aš pasakočiau. Tai jis neįmanoma, tada nei centrinė žvalgybos valdyba, nei M16 britų žvalgyba, nei Mossadas, nei, sakym, GRU, nebeturės darbą, klausys, ką aš sakau, ir žinos, ką jiems, sakym, man patrukdyti. Tai irgi karo forma. Čia jau jis kaip pulkininką mąstymas. Vat jis kaip pulkininkas pasipasakokit apie puką savo veiklą, kiek pinigus mokat, sakykim, ar kur tai čia bus neįdomu, nes ne pasaulinis lygis. A dabar norit, kai aš išduočiau pasaulinis, reiškia, aš siūlau žmonėm taip. Supraskit tą esminę apgaulę jūsų smegenų neuronų jungtise, kai jūs niekados gerai negalvosit, nes visas pagrindas pas jūs yra sudėtas melagingai. Čia, kaip sakėm, prigimtinės savybės, kaip kompiuterį nusipirkat, kiek jau yra, tiek jau yra, plasmasės, geležių, viską. Toliau veda pagrindinę programą pirmaisiais gyvenimo metais, tai maždaug kaip būtų operacinė sistema kompiuterio. Toliau visom kitom programėlėm iškrauna, sakėm, ten prisirinksit žaidimų, dainų, šokių, sporto. Nu, tai kai reikės spręsti uždavinį, beliks kompiuterį vietas. Tai va dabar žiūrėkit, kas to sportininkus skatina. Visi Lietuvos politikai. Politikai, kaip tik tai pasportavot, jam dar ordiną, dar jam premiją, jūs žiūrėkit, kiek alekną numetė, kiek žalgiris įkišo, į visą gyvenimą žiūrėkit, nuskursit, nieko geriau negyvensit. Todėl aš sportą šitą nežiūriu visai, muzikas neklausau keli metai, man smegens išsiplovė. Dabar, sakykim, a jūs norit, klausykit, ten prisibirbinsit galvas, nes, sakykim, vat Kestutis kaip muzikos industrijos vadovas, tą gerai suprantat, kad jeigu atsistosit ant gatvės ir šauksit, mylėk mane ar ten su tuo, nuveši be protinėm, bet jeigu dar gitarą pasimsit, klausys, tada visi ir įsimins. Nu, tai va ir viskas apgaulės viens iš būdų. Nu, papasakiau, ką reiškia muzika. Tai tik ten zai daržai uždėkit mužiką, mužikų valdymo priemonė. Užleisit mužikam apie meilę, va tie mužikai pradės ten svajoti, užleisit mužikam, kad eikit į žygį, mužikai pradės kojus kilnoti ir kiuotis kaip maršas, eis per laidotuvės ten, sakykime, nusiteikia įprastinai, sakykime, nes įprastas dalykas numirė, reikia pakavoti, ką nesmirdėtų arba sudeginti, nu, užleisit mužikam laidotuvių maršą, verk pradės. Nu, tai va, čia suprasit šitą, kad mužikų valdymo priemonė yra mužika. Nu, va, tada daugiau klausykit mužikas, daugiau svaiksit. Nu, seksas valdymas, taip vadinamas, galiu lietuviškai pasakyti, nervus tam tikrus patrinat, įsiskiria pijatai, nuo pijatus vaikstat, nes tie pijatai smegenys įsiskiria todėl, kad visus kitus uždavinius užmirštumėt, įskyrus tą vienintelį. Nu, jie padaro narkomanais, tada, sakykime, jie ten nervus trina, paskui jam geras, sakykime, visą kitką neturi laiką, mažiau lieka, sakykime, nu, ką, va šitą dalyką jums ką, prezidentė sakė, nesakė. O rodyt rodo per televiziją? Pastoviai. A mužika rodo? Rodo. A sportininkus apdavanoja? Apdavanoja. Sportininkam premijas duoda? Duoda. Į kiek jį jums pagerina, kad tą diską toliau mažiau? Sakys, Lietuvą garsina. Kuo daugiau Lietuvą garsinsi, tuo daugiau imigrantų privažiuos. Jūs užims klipus.
Jūs žiūrėdami laiką, gaištat energiją, gaištat sumokėt, turite pajamų, negaunat. Nu, tai va, sakykim, svaigstat nuo visokių svajonių, viskas. Nu, tai dabar ką daryti? Nu, tai sakau, pirmas dalykas padaryta. Apsisprendimą savo galvose. Norit pasvaigti dar, liksiu gyvenimą. Svaikit. Kas nenori pasvaigti, tie junkitės į pulkelius, į grupelės, kad kada bus signalas, susirinktume tinkamai vietoj, tinkamam, sakykim, veiksmai padaryti. Kas renka įrodymus, tie jau surenka. Ha, kam jums tas įrodymus viešinti? Jūs vien nieko nedarysit. Kas jums smalsu įdomu? Na, viskas. Ir ką daugiau darysit, kad aš jums žemėlapį parodysiu, nu, kad parodysiu pinigų susarmatę, nu, ką darysit. Taigi nežinot, tas pinigas padarytas, ane? Prezidentės patarėjom, kelias monetas nunešęs parodžiau. Prezidentės patarėjom, pasakiau, neteikit vieną, nes galvosit, kad arba aš kvailas, arba jis apgavote dvi. Nu, žemėlapį, nu, parodėm, žemėlapis pripažino, knygą išleidęs su žemėlapis. A jūs dabar kalbat tas, kas jau prieš kokius 5 metus buvo ginčinas dalykas, aš kalbu, sakim, kaip jau, nu, mes per tą laiką toliau pasislinkam. Štai, sakau, neapsimoka dabar visus žmonės pakelti aukštą lygį, kol tie žmonės patys neapsisprendė, ko jie nori. Jeigu jums gerai, sėdėkit, toliau kalbėkit. Geriau su viena šturmo grupė, kaip su alfa grupė užiminėt bokštą, negu pasikvies 100 000 ir visus apmokyt. Vat kaip reikia patrankų mėsos kaip masės, tada jums sako, gerbėmėjai, mėlėjai, ateikit pastovėti, jau mus dabar užims, jau mūsų bokštą atstovėti, viskas eikit iš čia. Tai aš tai nesakau, jokių gerbiamųjų melui nereikia. Ateikit tie, kuriuos daugiausiai niekina, kurie yra administracijos atsakomybėm patraukti asmens, ypač dėl greičio, reiškia, greit gyvenat, greit važiavo. Tie, kurie už avarijas, tie, kurie ten prisigėrė, sakykim, nelaimingi, nu, šitą, sakykim, šitų nereikia, jum, reiškia, nepasisekė. Bet kurie manat, kad be kalties patraukti atsakomybėm, kur, sakykim, matos, kad ten ne žmona kokia užmušė, sakykim, bet ten, nu, prirašo, žinau, šitą, sakykim, čia daug laiko užims išvardint. Vo čia tie žmonės jau buvo kovose, jau jie mušti, jau jie supranta. Tarkim, svastikų reikalai gyvendant, atėjo vyriukai pirmą kartą pamatė nuotraukas, po 2 minučių jau stovėjo su tom mano darytom nuotraukom, aš vadovau, jie tikėjo. Kuo tas žmogus, sakykime, buvo jaunesnis, tuo geriau. Blogiausiai buvo su visokiais menininkais, aktyvistais, jie turi savo nuomonę, mes laisvi gimė ir jie pradeda veikti patį savo. Bet praėjus tą procesą poros metų, visų jų lygis pakyla ir jau, sakykime, ten, jeigu atėjo eilinį ar seržantų lygį, tai dabar, sakykime, leitenantai tapo, nu, galim sakyti, tikrai nemažiau kiekvienas išmoko. Taip, sakykime, padirikai kalbant, bet tie, kas turi supratimą gerą, tie iš mano padirikų kalbų susidėlio savo, sakykime, vaizdelį, a tie, kas nesupras, tai ir nereikia, mes jais pasirūpinsim, sakykime, nori, nenori, sakykime, čia visą visuomenę nebūtina kelti, jeigu jie pats, jeigu jie galvoja, kai jie muziką įsijungs svarbiau, nu, tegu jie ten ir tūsinasi su tą muziką, ar ten klasikinė, ar kokia nori, tu seniai svaigsta. Nu, ten ministrai Landsbergė paklausykit, kaip vienas pianinas spaudo, visi pasvaigo, geras koncertas buvo. Taip, kelias valandas prasidėt, gera buvo, reiškia, gero jausmo, sakykim, cheminės medžiagos įsiskyrė galvoje. Bet reikia ir to, ar nereikia? Na, kaip jūs manote, ar tai blogai? Vis tiek muzika, aišku, anksčiau buvo netokia muzika, paėmus ten raliodavo žmonės savo kažkokias, tai... Žinot, garsus išleisdavo, kurie galbūt suskatindavo daugiau tas dvasinės vertybės. Dabar leidžia, kad tik tai apie muziką jau kalbant, kad tik tai žadintų ten aistrų centrus ir tuo pačiu vestų kaip narkotika, kaip jūs ir minėt. Tai iš tikrųjų tai vyksta ir taip yra. Ir žmonės to neatskiria ir jie tiesiog pasirinkti nemoka ir jiems atrodo, kad toks gyvenimas ir tame gyvenime taip reikia ir gyventi. Tai aš dabar pasakys, tai va jūs ir nukalbė dabar kaip pulkininkas, aš sakau kaip karo vadas. Man, kad vadovaut karui, kad dalyvauti jame, muzika trukdo. A jeigu jums, sakykim, susirinkti tai gerai, tai kitaip, tai pašokti, tai padainuot, tai jūs ir šokit, bet jūs ir neštai nesat karo vadai. Ir nežinau jokio karo, kuriame jūs sudalyvaut, nebent patys save gindamėsi. O dėl visų kitų žmonių, už savus pinigus, savo laiko, kad būtų laimėjimų, pateikite rodymus, tada, sakykime, pasilyginsim. Bet kai rinksit karalių, pasižiūrėkit. Bet aš karalių būti nenoriu, aš nesirašiu būti, tačiau, sakykime, pasakysiu pavyzdį. Būdavo kare kaip? Karalių supraskit karo vadą. Šiuo atveju dvasinio karo, psichologinio karo, nu, taip sakykime, tarptautinių žodžių, ideologinio karo, istorijos atgavimo karo. Kas istoriją geriau atsikurs, tie turės daugiau teisų valdyti kitus. Čia aš kalbu apie valstybę, ne kad įdomu.
Kaip valstybė. Kuri valstybė savo istorijos daugiau, sakykim, atsikovos iš bendro to, sakykim, pasaulinės istorijos masto, ta daugiau istorijos turės teisę kitoms valstybėms, sakykim, vadovauti. Tai vat kare kaip būdavo. Divizija vadovavo generolas. Divizija apie 15-16 tūkstančių žmonių. Ten dar pulkininkai patarė. Svedinys pataikė, generolą užmušė, pulkininkų nėra. Kas vyksta? Koks nors majoras susipratė, sako, aš pradėsiu vadovauti divizijai, klausykit manęs. Klausom, majorą nušovė koks nors snaiperis, atsiranda koks kapitonas, leitenantas, būdavo atveju, kad net seržantai imasi vadovauti divizijai, reiškia. Ties tugi ne generolas, sakyt, kam tavęs klausyt? A tai kas vadovaus? Čia reik prisijimti pareigą vadovaut. Gal jūs prisižiūrėt filmą apie karalius, kad sėdi ten ant aukso krūvos, jis, sakėm, aukso dalyno ten ir dainuoja daineles, ten grabit karale. Tai jūs nemaišykit bankininko su karalium. Bankininkas sėdi ant pinigų krūvos. A čia visai kitas lygis, karalius dvasinis vadovas, sakykim. Kad jie ten turi daug tų branginybių, tai čia parodo to karaliaus išdo gausą, kad esant reikalus gali parduoti, turės pinigų, pasamdyti kažkam ir panašiai. Bet to, sakykim, reikia suprasti, kad septynės tos karalystės šitų karalių dabartinių tai yra Vatikano patvirtinto, o Vatikanas, kaip sakau, atsirado iš Šventosios Romos imperijos, o Lietuvos didžioji kunigaikštystė atsirado iš Sarmatijos. Ir reikia sugrįžti prie pat pasaulio, sakykime, ir valstybės steigimo pradžios, o ne pradėti nuo pabaigos, kaip čia kiti pradeda tenais nuo sąjūdžio laikų istoriją dėsit, ar tenais nuo kokios baudžiavos laikų. Ne, reikia grįžti nuo pat pradžios, tai jūs nespėsit išmokti. Ir todėl, sakykim, nėra prasmės dabar mokinti, kad visi tą žinot, nes jūs visi darot labai reikšmingą darbą. Vairuojat, ten arit, maistą gaminat, dalyvaujat savivaldybėse, ten rungiate savivaldybių tarybose, ten žalynus ginat, kelius tiesiat, sakykim, Briuselį važinėjat, sėdi Briuselį. Jo, visi jie gerai dirba, pradedant, sakykim, nuo bomžą, kai ten sėdi kažką, tai šiukšlės rinkdamas baigiant prezidentę. Bet aš kalbu apie aukštesnį lygį, kurią mūsų valstybė prilygintini viskupai. Vat su viskupais reikalą turėti verta, bet aš manau, kad viskupam Lietuvos karalius būti irgi geriau, negu nurodymus gauti iš Vatikano. Nes jie patys įtakotų, kuris jiems yra karalius tinkamesnis. Ir tada visa ta religinė sistema per bažnyčias, kad gautumėt ne pasakas apie iškreiptai vadinamą Izraelį, nes ten, sakykime, senosios žemėlapėse judėja parašyta, lietuviškai dar suprantama, judėja. Ir kad būtų tos programos ir tos, sakykime, kalbos pritaiktos šitai, teritorijai. Ir dabartiniam sąlygom, ir šitų žmonių prigimtiniam savybėm. A kitų žmonių prigimtiniam savybėm, tarkim, arabų, būtų iš karaliaus nurodyta per mūlas mečetėse, ką reikia sakyti, kad mažiau būtų ginčo. Bet kokiu atveju, kaip minėjau, mūsų karalius teisyti pasaulio valdymo piramidėje aukštesniam lygiai negu prezidentai, tai yra gera galimybė. O pakeist karalių galim. Ir ko gero, dar paprasčiau, jį pats gali pasikeisti. Kaip sakau, kad buvo anksčiau, va, taip vadinami tarpinių žodžių, uzurpatoriai. Reiškia, kai nėra karaliaus, sako, aš būsiu karalius, klausykit manęs. Jeigu jis būna armijos vadas, reiškia armija autoritetas, tada jo paklaus, armija eina su juom. Arba, sakykim, tai yra kaip pasiskelbė. Turbūt skaitote spaudoje, girdit, kad toks ir toks pasiskelbė karalium. Nu, reiškia, jis pasiskelbė, kad bus vadu. Jeigu žmonės jį palaiko, reiškia, su to vadu eina, jeigu nepalaiko, nu, tai gali pasiskelbti, sakykim, nu, susirinks ten 100 žmonių, 10 žmonių, sakykim, nėra tos jėgos, nėra to proto, nieko nepadarysi, bet pasiskelbti nedraudžiama bet kuriam. Ir mūsų Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė gali pasiskelbti karalienei tas funkcijas pradėti vykdyti. Nu, ir internete yra ir filmukas įdėtas, matė turbūt jau prieš metus, kaip Grybauskaitė pasiskelbė karalienę. Bet čia klausimas, sakykim, pasiskelbti lengviau, toliau ką darysi. A kiek supranti, o kiek įrodymų turi? Va, todėl, sakykim, dabar jeigu įrodymus atnešim, tai koks nors bankininkas ten išleis kelis milijonus, prisipirks įrodymų, dar ten paves kokiam skyriui prisiskaityti daug viską, pradės vadinti, kai jau žino, ką daryti. A žinojimas, ką daryti, reiškia sugalvo to, ko nėra, o nesužinot, kas knygose yra. Va, tame skirtumas, ar galva prikrauta knygų, ar galvoje neuronų jungtis kūrė mintis. Prisikrauti knygų, prisižiūrėti internetą, čia gali kiekvieną dieną vaidinti ką protingas, prisiklausyti, ką kiti kalbė. Ir tokiam atveju reikia žmogų tokį surasti, kuris nebūdingai situacija, visai neįprastoji situacija. Ką jis tada darė? Stresiniai taip vadinama situacija. Ką tada darė? Ir greit sugalvoja, ką daryti. Ar pabėga, sakykime, ar kitiem būna išskiria ten morfinus, kitiem dar kokius apsvaigia ten būna, sakykime. Bet dar grįžtam prie to, kad karalius tai nėra monarchija. Kaip sako, monarchija vien valdystė, tai reiškia vienas vadas. Būna visa struktūra, kas ten vadovauja. Tikrai, va, sakau, šitus dalykus geriau jūs taip patys neperkalbinėkit,
reikia pakviesti suprantančių žmonių, arba jau geriau tada aš atvažiuosiu. Kai pradėsit patys maišyti kokteilius, tai jums susimaišys viskas, nes pastebi per eilę metų, sakykime, iš tų kalbų. Gerai, tie žodžiai auga, vieninti svajonė, bet taip nesugalvojot vieninčios svajonės niekas. Aš tą 2006 metais buvau pasakęs Mokslo akademijoje, kad gerbiamas Romualdas Ozolas sukurtų mus vieninčią svajonę. Tai nuo 2008 metų daugiausia tą klausimą, sakykime, praplėstot gerbiamas Pūkas į prisidėjot apie svajonės ir jau prezidentė kalba apie svajonės. Bet kur svajonė? Sukūrėt? Ne. O tai viskas, sakė, a kas iš to, kad kalbėt? Reiškia, gavosi poreikis. Vieninti svajonė, vat mūsų bendros istorijos, teisingas išsiaiškinimas. Vienė svajonė, vienė bloga ar gera, išsiaiškinkim. Bet aiškintis turim ne čia, ir aiškintis turim ne prezidentūrai. Aiškintis mes turim su visom pasaulio šalim. Su Rusija, su Turkija, su Italija, su Amerika, su Afrika. Ir geriausiai tą istoriją žino Vatikanas. Vatikanas. Romos popiežius. Benediktas XVI. Buvęs Hitler Jugend narys. Jis tikrai geras turi pagrindinės programas savo smegenų neuronų jungtise. Ir tikrai jie turi pakankamai įrodymų. Niekam mes jam naujo netrasim, viską jie žino. Bet dabar klausimas, kad jie žinotų, kad mes irgi žinome. A ne todėl, kad žmonėm čia įdomu. Mes žinom. Yra pakankamai kas žino, yra pakankamai įrodymų ir mes pasiruošę susitikti 2013 metais, o jeigu nesusitiksim, atstovai mūsų, sakykim, čia nebūtinai aš čia, sakykim, šone pabūsiu. Kaip karvedys, pavėsit, kiek reikia, na jis ten protingesnės, su viskupais, sakykim, ne, bet viskupus pasikvieskite, jeigu jums aiškina. Čičia, Kauna viskupas, kitos savaitę, jeigu pažiūrėsit, koks jo lygis. Tai va, tada galim susitikti kaip dviejų imperijų palikuonis. Vatikanas maža valstybėlė, šiandien Lietuvos teritorija didesnė. Vatikane mažiau žmonių negu šiandien Lietuvos teritorijai, bet jie turi geresnį tinklą po visą pasaulį. Nu, reiškia, negalim nuneigti, kad jau taip mes labai smulkiai prieš Vatikaną turėtumėm atrodyti. Jeigu nenori, tada mes darysim savaip. Tai mums nėra taip, kad jei Vatikanas leis, neleis. Ne, mes norim lygiųjų, mes nekalti už tos asmenys, kurie Sarmatijos vardu ką padarė, Vatikanas nekaltas už tos asmenys, kurie Romos imperijos vardu padarė. Bet jie turi daug įrodymų, supratimą, o mes irgi turim, sakykim, tas galimybės atkurti tą santvarką ir valdovų rūmai Vilniuje pastatyti. Ir čia, manau, yra kaip įrodymas to požymio, kuris apsprendžia, kad pas mus turi būti valdymas Vilniuje, ne Maskvoje ir ne Varšuvoje. Vienas iš tų požymių, kad valdovų rūmai stovi pas mus. Įrodymas akivaizdus. Antras iš tų požymių įrodymas, kad Lenkijoje, kada darė, 17-16 amžiaus sarmatizmo judėjimą atkurti Sarmatiją. Nepasisekė. Kažkas reiškia patrukdė. Kad Lenkijoje 1831 metais, kai darė sukilimus, nepasisekė. Kažkas sutrukdė. Neįsivardinsiu. Kad Lenkai, kada Vilniui ėjo, sakykime, kaip savo mamą gimtąją, prisiimti savo, neužgrobti ją į Vilnių. Ėjo savo mamą vaduot. Bet jie tą mamą norėjo persikelti savo vaikų, sakykime, lygmenį. Tai vat, nepasisekė. Žinot, kad kai Lenkijai dabar patriotai, visi, sakykime, puikus, nuoširdus, geri žmonės ir labai gerai, kai dar mus gynė, nes pas mus didesni kvailiai vadovavo Lietuvos Respublikai, kad tie patriotai visgi buvo sukviesti į vieną vietą, į vieną lėktuvą ir nedaskrido. Tai vat, Lenkijai nepasisekė ir nepasiseks. Maskvai nepasiseka ir nepasiseka. Eina, eina ir vis grįžt turi. Ir nepasiseks. Nes taip apsiręsta aukštesniam lygmenį pasaulio valdymo piramidės. Ir aš manau, kad pas mus dabar tikslingumas yra Lietuvos karalystė pirmiausia atkurt, paskui aplipdyti Lietuvos didžiąją kunigaikštystę kitomis šalimis. Bet čia turi būti labai tvirtai padaryta ta sistema, kad į mūsų sukurtą sistemą negalėtų įsijungti apsišaukeliai, agentai, kitų valdomi asmens, ne mūsų tikslam veikiantis. Kai jokie ten, sakykime, kur dabar jau ten ministrais buvę, kad nesugalvot jie ten, sakykime, daug pavadovauti. Jie ministrai buvo, ministrų supratimą turi. Jie nekentėjo, jie nekovojo, savais pinigais neleido. Dabar tai čia prisijungt, lipt. Susižinosim, mes pasivaidinsim. Tam lygmenį, pasauliniam lygmenį, nepasivaidinsi daugiau kaip Briuselį. Nu, NATO ten, sakykime, dar. Viskas. A mes apie aukštesnį kalbam. O sakykit, jūsų nuomonė, kad vis tik tai tokios ir tragediškai, padinkim, paminėjote Lenkijos tą lėktuvo sudužimą, ar tai kažkokios tai jėgos valdo? Ar kažkokia yra jėga, kuri iš tikrųjų pareguliuoja to žemėje gyvenimus?
Ir pažiūrėkime dabar įtakas, visokias žemės drebėjimai, liūtys kažkokios, tai kažkaip naikina masiškai, ar tai perspėja žmonės, kad jie negerai elgiasi. Ar tai yra kažkoks tai kosminė erdvė, ar kažkas tai, kas šiek tiek pareguliuoja tą mūsų žmogeliukų gyvenimą? Nefantazuosi apie tai, kam neturi įrodymų. Faktas yra toks. Lėktuvas nedaskrydo, valdovų rūmai Vilniuje, Varšuvos sukilimas 1831 metais nepasisekė, sarmatizmo judėjimas 17 amžiai nepasisekė, lietuvių kalba pripažinta seniausia Europos kalba, lietuviškus pavadinimus aš randu daugelį šalių, tarkim, žemaičiai pagal žemėlapius yra prūsai. Prūsai. Atsitrauksia į prūsai į dabartinę Žemaitiją, o buvę gyventojai kuršiai atsitraukia į Latviją. Toliau samaitę randu užrašą prie Karaliaučiaus, dar žiūrint labiau, samaitę randu užrašą Bulgarijai. Vat, sakykim, vienas iš tų įrodymų, kurias aš pats mačiau, kad žemaičiai gali būti iš Bulgarijos. Dalis jų bent jau. Turkijos taip pat. Pagal Turkijos vadų pavadinimus, kad vienas iš vadų vardas Prūsas, apie Kauną, apie Antaliją, kur visi suprantat, Antaliją, ant kitą nelyje. Apie dalyje, karyje ir visus kitus pavadinimus. Ir čia, sakykime, ateis kiti žmonės pasakys, taip pat turiu įrodymus, kad ant pinigų, kurie dabar datuojami pirmo amžiumi, kurie buvo išleisti Indijos-Pakistano pasienyje, svastikos yra tokios, kaip ant šitos vėliavos, taip kaip paskui pasidarė vokiečiai tą pusę. Dabar būda kažkodėl sėdė su svastika kitą pusę. Tas, sakykime, čia taip smulkiai. Šiaip pinigų turim šimtais, žemėlapį turim susarmatį dešimtim, viskas padėta saugiuose vietose, nieks negenda, nieko nepavoks, jeigu ir pavoks, tai yra į mūsų bibliotekas, jau to paties pridėta, ten, sakykime, netraukia, ir yra pasaulio, sakykime, atitinkamose vietose, žinom kur, tam dirbam tos kelis metus, sakykime, štai nekalbėjom čia, 2,5 metų, sakykime, neturėjom kada kalbėti. Dėl, atsakau, jeigu pasitikit, jeigu tam yra įdomu, reikia kitokį lygio daryti susitikimus, kitokį lygio nuspręsti, ką reikia daryti. Bet žmonių palaikymas, susirinkimas į vietą, kad jūs norit, kada norit, tas yra svarbus. Tas išreiškia tų žmonių, sakykime, bent jau tikslą, kad jie nepatenkinti dabartinę santvarką. Kaip aš ir sakiau prieš 2,5-3 metus, čia santvarka yra negera. Mūsų santvarka veikti gerai negali. Todėl, sakykime, čia piktai ne piktai atrodo, bet man ir yra kalbas kaip karo vado, ne kaip pataikūno, iš kurį balsuoti Seimą. Aš visai nei tokių tikslų turiu, nei noru, nei ten tam Seime, ką ten padarysi reikšmingą. Ten užtenka ir artistas, sakykime. Ar turite įžvalgą kokią, vis tik tai, kas galėtų greitų laikų, ar tai 100 metų, ar 10 metų, ar kažkokiu, šiek tiek suvokti ir pradėti vat, būtent atkūrimas tų dalykų, apie kuriuos jūs kalbate. Tai čia dideli reikšmingi pasaulyje įvykiai. Numatome, ar subrendę yra žmonės, ar pakankamai turite įrodymų, ar pakankamai turi duomenų. Čia skirtingų dabar dalykus visus krovai pasakėt, štai va tas pavyzdys, kad be mūsų geriau nekalbėkit tom tėvom, čia kaip pasikvies mažus vaikus ir papasakot apie tėtukai mamytės santykis. Tai va, sakykim, tada ir klausimėlis tiks išduos, a gandras teisybė, kad atneša vaikus. Teisingai, tai gandras reikia žinot kas, kad gandras yra laikotarpis tada, kai gandrai įskrenda nuo 15 rugpjūčio iki 15 rugsėjo pagal senos kalendorius. Bet kai jis pasakys, kad gandras vaikus atneša, tai tada žmonės įvaizduos, kad paukščiai gandrai. Nu, vai, bus tokia nesąmonė, kur, sakym, nervai nelaiką klausyti paskui, kai pradeda kartuoti. Tai dabar grįžti prie to žmonės subrėdė. Niekados žmonės nesubrės. Niekados visa masė nevalda, sakykime, nei vienos valstybės į padėties. Jiem tik tai pateikia tokias programas, kai jie galvotų, kai jie patys yra, sakykime, valdantis. Bet aišku, ta masė visada išreiškia masių, sakykime, jausmą, kad jiem taip, kaip yra dabar, negerai. Kaip ir bet kokiame bet tokia akcinė bendrovė. Tai yra visi darbininkai valdo ir direktorius valdo su valdyba. Nu, tai yra direktorius kiekvieną darbininką mokina tap direktorium. Nemokina. Ir kiekvieną cecho viršininką nemokina kaip tap direktorium. Ir Statoilo benzino kolonėlį darbuotojai neapmokyti, kaip būt Statoilo kompanijos prezidento. Nu, tai kas per klausimas? Nu, nes bet pats yra direktorių taryba, vadinkime, ar ne, kurie įsirenka vieną kažkurį tai svarbiausią, protingiausią ir kažkokiais būdais veikla vystosi. O dabar mes kol kas tai nematome, kad... Gerbiamas pulkininkai, mes kalbam ne apie jūsų lygio klausimus. Vat kaip pulkininkas, jūs gerai žinot, aš nemoku pulkų padaryti, aš negaliu būti pulkininkas. Ir nerenku jokias viešos įstaigos, ir žmonių nerenku, ir jam patikti nemoku, todėl man visai net neturi įtakos, net ką galvoja generolai. Nes per žemas lygis. Maršalo lygiai
žinios. Taip, bet kam su kiekvienu generolu kalbėti apie maršalo lygį? Generolas turi savo diviziją, jis pataikauja ten prezidentui, kad jį paskirtų, įvykdo veiksmus mūsų valstybės viduje, kaip užtikrinti nustatytą įstatymus viešą tvarką, vos neskvernelių žodžiai. Kaip parašys, taip jis darys. Čia tolygiai, sakykim, nu, vaizdžiai galiu pasakyti, be įsižeidimų pagal gamtą. Tolygiai, kai buvom visi ganyklai Lietuvos Respublika, priklausančiai ganyklų sistemai. Buvo zootechnikai, sakykim, Maskvoje institutai, tyriantis žmonių smegenis, produktyvumą, kiską. Jie tada nuleisdavo tie zootechnikai programas piemenims, tokiems kaip Brazauskas, sakykim, ar ten kiti partiniai sekretoriai. Ir tie piemenys nurodydavo šunims, tokiem kaip saugumas, ten kaip milicija tais laikais, kaip prokuratūra, kaip reikia tos visus gyvuliukus ganyklai ganyti. Avinus, ožius, oškas, ant karvės, kad jie duotų daugiau pieno, kad jie mažiau piktusi, kad nu, žodžiu, visas tas produktyvumas auktų. Dabar gavas taip, kad zootechnikų nuo 90 metų nebėra, piemenis užsiėmė ten kažkiek tokie veiklai, lyka vieni šunis. Nuostabu šunis, puikus šunis. Yra vyga, ne kitokia, visokia. Tai va, tie šunis ir yra policijos generaliniai komisarai, ten, sakykime, jų aplinkos žmonės, tai yra saugumo. Jie tas avis nuoširdžiai gana taip, kaip nori, bet įsivaizduokit, jeigu jūs 20 metų paliktumėt savo visą tą, sakykime, ūkį šunų priežiūrai, nu, tai pradėtų jėsti vieni kitus, tie avinai atsirastų su ragais, išsigimtų, aš gretimu ganyklų. Ten, sakykime, iš Jungtinė Amerikos valstija ir iš kitų, va ten zootechnikai yra siunčia programas, ir tas gražiausias avėlės, sakykime, zoofilam kokiam atiduoda solelę, sakykime, kitas dar kur. Reiškia, klausimas yra ne kad kiekvienas šuo išmoktų zootechnikų programų, ir net ne kiekvienas piemuo, kad išmoktų zootechnikų programų, bet kad šitie avinai, šitie šūnis, šitie piemens, surastų labiausiai žinančių zootechnikų programas, kad tie zootechnikai galėtų su kitų ganyklų zootechnikais kalbėti. Tai jau suprantama. Ai ne, kad šunis išmokintų būti zootechnikais. Niekada zootechnikas negalės padaryti šuns vaidmens. Niekada zootechnikas taip greit nebėgios, taip greit neikas, tokios oslės neturės. Nesugebės zootechnikas būti šunimi, a šuo nesugebės būti zootechniku. Ir nesugebės zootechnikas pieno duoti, ir nesugebės vilnos užauginti zootechniką, sakykim, ir nesugebės ten taip daugintis to kariai. Todėl nereiks sumaišyti skirtingus dalykus į tą pilietinę visuomenę, kur prikvailinamas ir jaučiamės, kai kiekviena ten, sakykim, žmogus gali paskambyti ir suknys protas savais klausimais. Bet mintis turi būti vystama kuo didesnė reikšmingesnė. Žino didesnė reikšmingesnė mintį pasaulio valdyme, kaip Lietuvos padėti pagerinti. Turit geresnių vadų? Va tos vadus ir pakvieskit. Ne, aš paklausiu, pasakyk, jūs puikus pulkininkas, aš negaliu būti nebiški pulkininkas, man nervai nelaikyti nei vieną dieną. Kai susirinktų ten kai 30 žmonių, ir pasakyk, mums patinka, man nervai baigtusi, arba aš nebesugalvočiau pats, sakykim, ką daryti. Ir įrodymą neberinkčiai sakyt ką. Bet jeigu reikia pulkus surinkti divizijas į diviziją, suvesti vieną vietą ir pastatyti uždavinį pasaulinį, tai va čia jūs ir padarykit visi pulkininkai, kaip sakiau, prieš 2-3 metus. Visi pulkininkai, visos organizacijos, man tas pats iš ką jūs ant kovojat, man aš visiškai neskiriu, nenoriu žinot. Visi surinksit žmonės į vieną vietą, kur reikia. Mano aplinkos, mano mokytojų aplinkos žmonės, kurie žino, ką daryti, sakykim, parinks uždavinį, tinkamą, aiškins su Romos popiežim. Ir viskas. Bet pasaulinė užduotis. Galite atskleisti, koks jūsų matymas, kas dėl, tai yra? Dėl savęs susirinkit, ne dėl pasaulinės užduoties. Ne, bet aš kalbu apie tos, kurie ne, nėra žino. Prasmės, nėra prasmės. Nėra prasmės, nu, apie juodųjų skylių ir galaktikų sukimus, jeigu nesimokinat. Paskaitėt, kiek patiko, viskas, kiek patiko, aš jums pasakiau. Jeigu reikės daugiau pasakyti, tie žmonės reikšmingi, kurie žiūri šitą laidą, pasakės man gerai ir blogai kalbėjai, pakartok dar kartą, va tai reikia pasakyti. Nes mano uždavinys turėtų būti, kaip jums dabar ką daryti, tautai pastatyti uždavinius. Aš gavau tokį uždavinį. Kai jums pasakyčiau tai, kad tautai reikia statyti uždavinius. Tai vat uždavinys toks. Pasigilinkit apie karalius, kas gali atlikti Lietuvoje jų pareigas. Jeigu rasi tokias pareigas, pradedant nuo prezidentės, baigiant ant, sakykim, patruliais, viskas, reiškia, rodykit, karalius gali vadovauti istorijos atkovojimo kare. Jeigu žinot, kad tokių profesorių yra, kas jam vadovauja? Kiekvienas turi darbų užmokestį, kiekvienas turi pareigas universitetuose. Niekas nevadovauja. Ar per tiek metų ką nors atkovoja? Nieko neatkovoja. Reiškia, viskas, profesoriai visi gali būti panaudojami, jeigu yra asmo, kuris tinkamai moka vadovauti ir turi teisę jiem nurodyti. Arba pakviesti. Jeigu nėra tokio asmens, nėra. Reiškia, reikia išsirinkti tokį asmenį istoriškai. Psichiatriškai, kaip sakiau, mūsų psichiatrinės, o čia kaip Giedrė Gorienė kalba, valda, nu ten
įvardė klanas, ar dar kaip policijos, ar ten ekskomisarų biurai, kurie prižiūri, nu, reiškia, puikiai žino, ką tiem psichiatrams, sakykim, kam kokią pažymą parašyti, kas susirgo, kas pasveiko, kam reikia teismui kokios pažymos, sakykim, ten gali parašyti, kad ką pridirba, nesunku atsekti. Bet jeigu reikia valstybėje vadovauti psichiatriniai veiklai nuo užsienio programų psichiatrinių, sakykime, apsiginti kaip savyraišką, savanorystė, kur prezidentė palaiko, jo, savanoriai susirenka, jos išsiunčia į kitus kraštus, kad ten savanorystė savo ir atliks. Nu, va, tai ir emigracijos ar imigracijos skatinimas ar stabdymas. Tai kaip prezidentė antrauks savanorystė, savyraiškos ir visokias tokias programas, tada suprantam, kai jau prezidentė gina imigracijos, sakykime, netikslingumą mūsų valstybėje. A kol tos programos vyksta, reiškia, jų niekas nenukenksina. Galbūt pagal pareigas, galbūt pagal tarptautinius susitarimus, to negali padaryti. Todėl, sakau, išrinkus karalių, jis tą galėtų padaryti, ir mūsų prezidentė būtų nekalta. Jie galėtų su kitais prezidentais kalbėti taip, kaip jiem reikia. A mūsų karalius dvasinis, sakykime, karo, pasaulinio karo vadas, sugalvoti taip, kad net nesužinotumėt, kad sugalvoja. Kaip ir nežinot, ką viskupai sugalvoja Romos popiežius. Vyksta procesas, a ką sugalvoja, nesako. Tai dabar sakykit, atėjo laikas rinkti karalių, ar ne dar? Jau. Subrendo? Jau seniai, paskutinis Lietuvos karalius buvo 1918 metais Mindaugas II von Urachas, bet jis mums buvo įpirštas vokiečių. Todėl tik 100 dienų pabuvo ir paskui, sakėme, jo neliko. Taip kad 7 karalystės, 3 kunigaikštystės Europos Sąjunga. Geresnės karalystės yra Skandinavijos šalyse. Tai yra tokios kaip tautinės bažnyčios vadinamas, nu tai viską reikia, sakykim, supras, kiti žmonės geriau supranta, jie sudėlios. Aš tik daugiau toks kaip karvedys surinkti jūsų divizijas į pulkus, sakykim, jeigu išeitų, jeigu jūs suprastumėt, a jeigu ne, tada dar pasikalbėkit 2,5 metų. Supratom. Tai laida mūsų pasibaigė ir aš noriu padėkoti mūsų svečiui, tai rezistentui Milvydui Juškauskui. Išsakytas mintis, aš manau, kad, kaip ir gerbiamas svečias sakė, kad kas supranta, supras, kas nesupranta, dar reikia bręsti, aukti iki to, kad suprastų. Tad linkiu visiems sėkmės ir dėkoju svečiui ir viso geriausio. Ačiū, viso gero. Lietuva gali ir privalo būti kitokia, teisiškai ir demokratiškai valdoma valstybė, kurioje kiekvienas pilietis turėtų teisę į laimę ir saugų gyvenimą. Išgirsti atvirai išsakoma kitokį požiūrį į valstybės valdymą, bei žmogaus ir valdžios santykius, aktyviai dalyvauti svarstymuose ir tartis, kartu spręsti ir jau šiandien kurti mūsų visų kitokią ateitį. Kviečia radijos stotis Pūkas, laidos.